Pirmadienį Vilniuje vidurdienį 3 banditai peršovė apsaugos darbuotoją ir iš jo kolegos atėmė Kalašnikovo automatą bei tarnybinį pistoletą. Šiandien Vilniaus apygardos teismas paskelbė nuosprendį vienam iš Vilniaus brigados vadeivų Igoriui Tomkinui. Jis pripažintas kaltu dėl turto prievartavimo ir vadovavimo Vilniaus brigadai. Kai kurių pareigūnų manymų šis įvykis panašus į teroro aktą. Pasak LNK televizijos šaltinio, šie sprogmenys galėjo būti skirti vienos šalia esančios parduotuvės savininkų. Nedarysiu jokios paslapties. Nušautas Igoris Tomkinas. Ačiū. Vienu metu ši gauja buvo pati didžiausia ir įtakingiausia Lietuvoje. Su ja turėjo skaitytis visi, net kai kurie valdžios žmonės, bet pradėkime viską nuo pradžių. Georgijus Dekanidze gimė 1937-aisiais Sakartvele. Po Antrojo pasaulinio karo persikėlė gyventi į Lietuvą. Kriminalinę veiklą pradėjo dar paauglystėje, kaip kišenvagis. Vėliau kilo bandito pareigose. 62-aisiais gimė jo sūnus Borisas. Georgijus prekiavo vogtais deimantais, kontrabandą į Jungtines valstijas vežė aukso dirbinius, suko maklę su valiutomis. Sūnui paaugus amato išmokė ir jį, dažnai kartu vykdavo į JAV, Lenkiją, Austriją, Izraelį ir Vokietiją. Kurį laiką ten gyveno bei vystė savo kriminalinę veiklą. Į Lietuvą su šeima grįžo 90-aisiais ir pirmaisiais nepriklausomybės metais su sūnumi įkūrė gamybos ir komercijos firmų asociaciją, kas iš tikrųjų buvo tik formalus garsiosios Vilniaus brigados gaujos pavadinimas ir įteisinimas. Tai graži priedanga savo veiklai, bei galimybė įdarbinti visus per laiką kriminalinėme pasaulyje sutiktus bendražygius ir gaujos narius. Ten oficialiai buvo įdarbinta dauguma brigadyrių ir jos vadeivų. Ši firma kontroliavo patraukliausių objektų privatizavimą sostinėje, reketavo kitus verslininkus, ėmė begalės paskolų iš bankų bei pinigų švaistė. Banditams nepaklusnių žmonės žudė antrąkart neklausę, todėl jų bijojo visi. Gaujos įkurta firma garsiai reklamavosi teikianti paslaugas verslui, apsauganti nuo nusikaltėlių ir vagių, tai bandydami įteisinti reketą ir tokiu būdu gautus pinigus. Duoklę brigadai privalėjo mokėti visi, net mažiausi kioskai. Kitaip žūdavo žmonės, degdavo ir sprogdavo turtas, namai, automobiliai. Pagrindinį kapitalą Vilniaus brigados vadeivo susikrovė būtent per nekilnojamo turto privatizacijos laikotarpį, kai už gaujos vairo stojo sūnus Borisas Dekanidze. Borisas Dekanidze Vilniaus brigados veikloje aktyviai dalyvavo nuo 87 metų. Grįžus iš užsienio 90-ais stojo prie gaujos vairo. Jam valdant grupuotė žiaurėjo, o nusikaltimų spektras plėtėsi. Be reketo ir turto prievartavimų Vilniaus brigada vertėsi ir automobilių vagystėmis, užsiiminėjo naftos apgaulėmis, ginklų, spirito, narkotinių medžiagų platinimu bei kontrabanda. Taip pat kontroliavo lošimų ir prostitucijos tinklus. Jiems taip gerai sekėsi, kad labai greitai atsirado begalinis įžūlumas. Spaudoje patys keldavosi valdantį sostinę, o teisėsauga buvusi jų kišenėje. Na, panašiai ir būdavo, nes papirkinėti valdžią ir pareigūnus sekėsi neblogai. Viskas išaugo iki tokio lygio, kad buvo iškilusi grėsmė visai Lietuvai, o ir įtakos jie turėjo daug. Buvo klausimas labai aiškus, ar valstybė laimi karą su organizuotu nusikalstamumu, ar organizuotas nusikalstamumas įtvirtina savo pozicijas valstybėje. Gal negalima būtų dabar sakyti, kad būtų jau valstybė visiškai perimta kontrolėn. Bet tuo metu sprendėsi būtent šitas klausimas. Kas ką? Sklando gandai apie susitarimus su KGB, bandymus destabilizuoti padėtį Lietuvoje bei kitokias įtakingas pažintis iš užsienio. Visgi užsienyje vogtus automobilius Sovietų sąjungoje parduodavo ir užregistruodavo be jokio vargo, o svetur juos su baime vadino rusų mafija. Vilniaus brigada yra seniai žinoma. Pradėtas darbas dar Tarybų sąjungos KGB, bet jie kažkodėl užsiminė vien sekimu ir fiksavimu. Ir niekam, nei kriminalinė policija, nei prokuratūrai savo žinių nedavė. Aš nežinau, kam jie laikė visą šitą. Kantrybės Borisas turėjo vis mažiau, su sėbrais augino žudimo kultūrą.
Lietuvoje siaučiant gaujam žmogžudysčių skaičių šalyje per metus išaugo kone dvigubai. Vis daugiau žmonių buvo randami sušaudyti, dingdavo be žinios arba kūnai aptinkami sudarkyti be galimybės atpažinti. Gaujos brutališkumo indikuoja ir jų kasdienybė. Pavyzdžiui, kartą Borisui Dekanidzei restorane nepatiko sriuba, neva buvo nepakankamai karšta, todėl šis nuėjo į virtuvę, paėmė virėją už plaukų ir įkišo galvą į verdantį katilą. Kartu su Borisu brigados vadais buvo įvardyjami ir toks Igoris Tiomkinas bei Jurijus Kriukovas. Bet kai kurie iki šiol mano, jog jie tebuvo gaujos smogikų veidai, o tikrieji brigados lyderiai ir smegenys viešai nesirodė. O po brigados griūties išsibarstė po valdžios institucijas ir tyliai veikė toliau. Konspiracija ar ne, turbūt niekad ir nebesužinosime. Vilniaus brigados žlugimas prasidėjo tuo met, kai Borisas Dekanidzė savo sėbrui Igoriui Achremovui davė įsakymą nužudyti Respublikos žurnalistą Vitą Lingį, kurio mafiją demaskuojantys straipsniai turėjo didelį visuomenės susidomėjimą ir atgarsį. 33 žurnalistas buvo nušautas 93 spalio 12-ąją. Lingys buvo nušautas tiesiog savo daugiabučio kieme, išėjęs iš savo namų laiptinės. Išgirdusi šūvius, susmukusi tėvelį pro langą pamatė dukra. Visa žiniasklaida ir visa Lietuva buvo pakraupę. Tokį antžmoniškumą retai pamatysi ir filmuose. Būtent po šio įvykio teisėsaugai gaują ir pavyko išardyti. Pradėti medžioti ir suiminėjami gaujos atstovai, tačiau jos vadeiva Dekanidzė slapstėsi už Lietuvos ribų. Buvo gauta informacija apie jo buvimo vietą keliuose Latvijos vietose. Ilgai netrukus, bendradarbiaujant Lietuvos ir Latvijos pareigūnams, vadeiva buvo suimtas Rygoje ir grąžintas Lietuvai. Administracija. Rasti jį sunku nebuvo, visgi iš tos begalinės puikybės vairavo vienintelį tokį Latvijoje ir veikiausiai visoje rytų Europoje, tuo metu naujausią, prabangų ir ryškiai geltoną BMW. Policijai pavyko išgauti Achremovo prisipažinimą ir liudijimą apie nužudymo užsakymą. Dekanidzė говорит мне, так, вы должны совершить мокрое дело. Показал 2 фотографии, листок бумаги, на котором было записано все данные о машине, там, название машины, марки, все такое. На словах он мне сказал, значит, этот человек выходит из дома утром 8:30 обычно и гуляет с собачкой. И сказал, что, чтобы, обязательно это было сделано, я и Бабиченков, и обязательно с пистолетами, которых он передаст. И чтобы подключили бы Славицкого, если нужно будет. Значит, на что я ему ответил, я ему говорю, а что этот человек сделал? Он мне говорит, это не твоего ума дело. Didžioji dalis banditų buvo nuteisti ilgiems metams už grotų, o 94 lapkričio 10-ąją Borisas už Vito Lingio nužudymą buvo nuteistas mirties bausme. Tuomet jo bendrai dėjo didžiulias pastangas siekdami, kad Dekanidzė būtų išlaisvintas. Bandė papirkti tyrėjus, kalėjimo prižiūrėtojus ir kitus pareigūnus. Visus pervežimus, teismus ir su teismo eiga susijusius įvykius stebėjo ginkluoti aras pareigūnai bei jų snaiperiai. Įtampa buvo didžiulė. Prognozuojat, kad bus spaudžiamas teismas? Tai aš turim duomenų, kad jau tas daroma, ne tik tai kažkada bus daroma viskas, kad neįvyktų pačių kraštutinių, taip sakant, nuosprendyje žodžių. Daroma viskas, mes suvokiam, tai kova dėl būvio. Jo tėvas tuomet dėjo visas pastangas maldaudama šią bausmę atšaukti, bei kitaip nuo bausmės savo sūnų bandė išsukti. Buvo net organizuojamas Ignalinos atominės elektrinės susprogdinimo teroro aktas. Kelias dienas elektrinės veikla net buvo sustabdyta, o Lietuva patyrė beveik 7 milijonus litų nuostolį. Mirties bausmės nuosprendis Borisui Dekanidzei įvykdytas 1995 Liepos 12-ąją, sušaudant. Jis tapo paskutiniuoju Lietuvoje mirtimi nubaustų kaliniu. O viskas, kas susijęs su šia mirties bausme, yra valstybės paslaptis, kuri dar bus saugoma 48 metus. Sūnui įvykdžius mirties bausmę, jo tėvas Georgijus viešumoje pasirodydavo retai. Pardavė savo Vilniaus brigados būstinę tapusi viešbutį ir užsidarė savo viloje Trakų rajone.
Dėl ligos mirė 2010, būdamas 72 metų. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.